Nes tu vedinėjai kažkokį tai tariamai labai gražų elitinį koloritą. Tai jau būtų mano kūryba. Čia daugiau aš jau tai yra sukurta be manęs. Čia yra skaitmeninės būtent skaitmeninė grafika ta prasme, kad ne tai, kas su kompiuteriu padaryta, bet iškeliaujam ir grįžtame tą pačią vietą, tik mes nežinom, nes mes esam vamžiuose, o kad mes čia yra kitas vamžas, kuriame yra kita erdvė, kiti žmonės, galbūt. Sužiūrėkite, kas šiandien. Tai mes turbūt kolegą pasveikinsim. Tai literatūra taip pat susideda iš kiek ženklų, o čia tik nuo mūsų priklauso, kaip mes sudėliojame. Tas pats našta yra bambus vieta. Thank you.